bendraujant klubo nariams, kilo ta idėja reklamuoti ir klubą, ir kartu padėti vaikams. Ir sutarėm dėl šios dienos, kad atvažiuoju. Tikrai labai, nežinau, įspūdis didelis. Bendrauti su jais, įtraukti tą pačią pomėgį, kuriuo ir mes domimės. Taip ir pradėjom. Prieš savaitę ar dvi nuvažiavom į vaikų namus, pabendravom, pavaišinom juos, susitarėm, kad atvešim į rungtynės ir dabar atvežėm į rungtynės. Nuostabiai, ypač, kad mes laimim. Pirmiausia, tai aš čia su jais sėdžiu, jaučiu, kaip jie labai džiaugiasi, labai linksmai palaiko. Ypač mergaitės kažkodėl labai linksmai jaučiasi čia. O šiaip tai turbūt pagrindinis akcentas tai ir buvo, jiem tas įsimintinas bus, kai jie išėjo į aikštelę su žalgiriečiais. Prieš rungtynės labai jaudinomės daug, nes žinojome, kad turėsim išvesti krepšininkus į aikštę. Bet labai buvo fanai mums padėjo nusiraminti, sako, nesijaudinkit, viskas gerai. Ir jeigu dar nuotrauką kažkokią gaus, manau, kad tai jam bus neužmirštamas įspūdis. Mes planuojam visą sezoną, visose LKL rungtynės. Gal ne visose, bet kurios šeštadienį vyks, tai tikrai visose stengsimės šitą akciją atlikti. Manau, kad čia mūsų svečių dovana mums kalėdų proga. Labai džiaugiamės, nes labai daug vaikų norėjo apsilankyti čia.